to podat wyłącznie. Ah, no.
Taip, tokia ta žydra yra į viršų, o ta kita lyginė tokia, ne lyginė, tokia nežinau. Pone asistente. Prašau, pagalėsime pavisuoti. Reikės. Eik iš čia. Nešaukit ant mano šuns. Ant savo šunų šaukokit. Labai tu jautrus. Aišku. Emociškai. Eik šiandien, svarai. Ir jis įgėti po? Ne. Jis toks ir. Isteriks. Jo, jo, taip ir aš. Taip man ir žasų nekenčiu. Tada, kai jai būt, daugiau už tą, kad jinai mane... Aukstėjus toks į sūlų. Aš tada džizų daugiau mūsų, štai kai mane panamėtų polį. Ir dabar visi, kad atskirsta, jie žiūri, man išnėjo. Tam, po to tą video įmėsi savininkai jūsų. Išvažiai, kai teko iš kolą. Jo. Čia tai atvežtas ar tam tos terapijos, ne? Taip, taip, taip yra. Pasiimti esam geriau. Kiek metų? Kiek metų tam ar bus? Tai jaunas labai. Gerai, man patinka.